Žiniuose matysite. Alitiškiai verslininkai gyvendino savo svajonę, įkūrė aukštos kokybės mėsainių restoraną. Tai yra vienintelė vieta Alytuje, kur galima gauti aukštos kokybės burgerius. Jurgio Kunčino 75-metis su sentimentais ir meniškais akcentais paminėtas rašytojo vardo bibliotekoje. Jurgis Kunčinas tikrai su tais svečiais tokiais garsiais padėjo bibliotekai atsistoti ant kojų, išgarsėti. Alytaus Dzūkijos krepšininkai nepateko į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės pusfinalį. Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios, jose pirmadienio naujienos, ačiū, kad žiūrite. Siekiant suvaldyti itin greitai plintančios koronaviruso atmainos omikron plitimą ir išlaikyti atvirą kultūros sektorių, nuo šiandien visose uždarose erdvėse vykstančiuose renginiuose vyresniems nei 6 metų amžiaus žiūrovams privaloma dėvėti nežemesnio kaip FFP2 lygio respiratorius. Respiratoriai privalomi kino teatruose, kultūros, pramogų, sporto renginiuose, šventėse, mugėse, festivaliuose ar kituose tam tikrą laiką trunkančiuose organizuotuose žmonių susibūrimuose viešose vietose. Jau ne pirmus metus besitęsianti pandemija daugelį verslų privertė ieškoti sprendimų ir galvoti naujus būdus, kaip saugiai teikti paslaugas. Ko ne daugiausiai iššūkių ypač karantino metu teko pramogų ir kavinių restoranų verslui, kai kuriuos pandemija palaužė ir teko užsidaryti. Tuo tarpu politiškai verslininkai Nijolė ir Egidijus Stankai nepabūgo naujos realybės ir drąsiai nėrė į restorano verslą, nors ir teko susidurti su tam tikrais sunkumais, kuriant Burger Heaven mėsainių restoraną, verslininkai savo sprendimo nesigaili. Prieš 3 mėnesius Alytuje duris atvėrė naujas restoranas Burger Heaven. Naują maitinimo ir pramogų erdvę įkūrė alytiškiai verslininkai Nijolė ir Egidijus Stankai. Mūsų įmonė egzistuoja 26 metus. Pradėjom veiklą nuo koldūnų gamybos, vėliau atsirado didmeninė prekyba, o dar vėliau ir mažmeninė prekyba. Šiuo metu mes turime 4 maisto prekių parduotuvės. Tiesiog perėjus prie mažmeninės prekybos, sustabdėme didmeninės prekybos veiklą, nes mažėjo pardavimai. Ir viską susitvarkius atsirado daugiau to laisvo laiko ir norėjosi naujos veiklos, užimti tą laisvą laiką. Ir tiesiog vieną dieną vyrui grįžus iš darbo, aš pasakiau jam, kad noriu gaminti burgerius. Jis pritarė šiai idėjai ir sako, prie tų burgerių dar darome pramogas. Labai norėjo boulingo, tada dar pasipildėme virtualios realybės kambariais ir išpildėme šią gražią svajonę. Tačiau svajonės įgyvendinimas nepagailėjo iššūkių. Restorano kūrimo pradžia buvo nelengva, sako verslininkė Nijolė Stankienė. Pavyzdžiui, paskolą pavyko gauti tik iš 3 karto. Maitinimo paslaugų sektoriaus naujokai taip pat sako jaučiantys didelę konkurenciją Alytuje. Tikrai labai sunku yra užsitarnauti gerą vardą, nes mes rinkoje esame naujokai. Konkurencija milžiniška. Ypač dėl to, kad yra pandemija, reikalingi galimybių pasai, dėl to mažiau kas pas mus patenka. Pagrindinis mėsainių restorano tikslas – patiekti svečiams sveikesnę greito maisto alternatyvą, sako maisto technologė, viena iš mėsainių receptų kūrėjų – Ieva Dainelytė. Buvo ilgas kūrybinis procesas. Dažnai keitėm žaliavas, rinkomės būtent tai, kokia buvo pirminė idėja naudoti šviežiausius produktus, mūsų naminius padažus. Siekėm pateikti sveikesnę greito maisto alternatyvą, kad galbūt būtų kaip mažiau nuodėmingas, bet vis tiek skanus. Restoranas orientuojasi į kokybę, todėl viską gamina patys. Brandina mėsą, gamina visus naudojamus padažus. Mėsainiai čia patiekiami tik šviežiai pagaminti, sako restorano savininkė. Tai yra vienintelė vieta Alytuje, kur galima gauti aukštos kokybės burgerius, kur yra naudojami aukštos kokybės produktai, tokie kaip brandinta jautiena, čederio sūris, vietoje gaminti išskirtiniai padažai, kaip rūkytos paprikos, feto sūrio ir kiti. Šitie padažai yra labai populiarūs, matome tą savo pardavimuose, ypač
juos susisakinėja per Bolt Food programėlę. Tai yra 7 rūšių burgeriai, yra vegetariškų, su jautina ir su vištiena, ir su kiauliena plėšyta. Svarbiausia, atsižvelgiam į produkto kokybę, į mėsą, iš kur ateina prekė, perka mėsą iš ūkininkų, bandelės, sakom, iš vietos kepiklėlių. Visus produktus kaip padažus gaminame vietoje, naudojame kokybiškas prekes. Viską gaminame čia vietoje, kaip ir padažus, malame mėsą kiekvieną dieną, ją marinuojame ir viską kepame tik kaip užsako. Nors šiame restorane mėsainiai yra vienas populiariausių klientų pasirinkimų, alitiškiai užsuka pavalgyti ne tik jų, bet ir kitų restorano patiekalų. Na, pas mus pagrindas yra burgeriai, nes mes esam burgerių restoranas. Prie burgerių dar prisidėjom priedo traškės žuvis su bulvių skiltelėmis. Pridėjom krevečių užkandį, nes to reikalavo mūsų svečias. Mes labai mylime savo Alytaus gyventojus ir kiekvieną jų prašymą, kiekvieną norą atsižvelgėme. Tad po trupučiuką tobulėjame. Kokį maistą klientai pastebėjote, na, mėgsta labiausiai? Labiausiai, sakyčiau, vis dėlto burgeriai vyrauja. Tai populiariausias jūsų restorano patiekalas? Taip. Taip, antroji vietoje, sakyčiau, traški žuvis. Šonkauliukus pamiršau paminėti, iš tikrųjų šonkauliai pas mus irgi vyrauja. Pirmoji vietoje, sakyčiau, su burgeriais netgi. Jie varžosi taip, o jau paskui jau galima sakyti žuvis traški su bulvytėmis. Mūsų burgeriai turintys išskirtinį skonį, išskirtinę kokybę, brandintos jautienos burgeris turi daug daugiau maistingųjų medžiagų. Jį galima iškepti ne tik kaip visi įpratę pilno kepimo, bet ir vidutinio kepimo, gauti žymiai sultingesnę mėsą, daug geresnį skonį. Todėl labai kviečiu visus alytiškius apsilankyti pas mus ir išbandyti mūsų gaminius produktus ir įvertinti jų kokybę ir rekomenduoti savo draugam ir pažįstamiems. O visiems, kurie apsilankys pas mus su kodu Burger Heaven 15, gaus išskirtinę 15% nuolaidą mūsų produktams. Į Burger Heaven restoraną alytiškiai ir miesto svečiai užsuka ne tik pavalgyti, bet ir dėl pramogų. Naujame mini pramogų centre galima žaisti boulingą, pramogauti trijuose virtualios realybės kambariuose, taip pat galima išbandyti ir kelis žaidimų aparatus. Šiais metais sausio 13-ąją vienam žymiausių lietuvių literatui po nepriklausomybės atgavimo Jurgiui Kunčinui būtų suėję 75 metai. Su sentimentais ir meniškais akcentais paminėti Jurgio Kunčino gimimo jubiliejų alytiškius į prisiminimų vakarą penktadienį sukvietė rašytojo vardo biblioteka. Šiais metais sausio 13-ąją rašytojui vienam žymiausių lietuvių prozininkų Jurgiui Kunčinui būtų sukakę 75 metai. Šia proga rašytojo vardo bibliotekoje vyko literatūrinis muzikinis vakaras menant Jurgį Kunčiną. Renginyje dalyvavo gausus būrys rašytojo kūrybos gerbėjų, artimųjų bičiulių. Tai penktadienį vykęs renginys buvo toksai pašnekesių prisiminimų vakaras, jaukus, visi susirinko žmonės, kurie galbūt ir pažinojo Jurgį Kunčiną ir tie, kurie norėjo apie jį sužinoti daugiau. Tai iš tikrųjų palikęs tikrai labai didelį literatūrinį palikimą, tiek ir prozos ypač srityje, šiek tiek ir poezijos ir iš tikrųjų ypač Alytui daug yra savo kūrinių ir skiriasi ir daug rašęs apie Alytų, kas tikrai yra labai svarbu ir žmonėms svarbu, nes jie atsivertė beveik bet kurį jo kūrinį, tikrai gali jame atrasti tam tikrų ar Alytaus miesto fragmentų, ar žmonių, ar istorijų kažkokių, tai tikrai tas ypač alitiškiams aktualu. Literatūrinio muzikinio vakaro metu prisiminimais apie Jurgį Kunčiną vieni per nuotolį, kiti gyvai dalyjosi ir rašytojo vaikai. Tai mano prisiminimai yra daugiau ne kaip apie rašytoją, o kaip apie tėvą.
bet žinoma, tas galima sakyti, kad jisai buvo tėvas su labai dideliu rašytojų atspalviu, net ir tame mūsų bendravime visame. Bet ką, apie ką aš labiausiai norėjau šiandien pakalbėti, tai apie jo dovaną. Apie jo dovaną mano gimtadienio proga. 92 metais kažkur tai gal tai buvo žiema, o mano gimtadienis pavasarį. Ir štai tokia dovana. Žurnalas Karolina. Čia yra labai daug puslapių, su labai daug, na, jis mėgdavo tokius daryti koliažus. Tai šitas žurnalas Karolina visas pilnas koliažų, eilėraščių, apsakymų. Ir kas įdomiausia, visi šitie, kaip sakiau, sakyčiau, meno kūriniai ir pats žurnalas yra ir literatūros ir meno kūrinys, sakyčiau, pilni tų pasakojimų, kurias aš jam pasakodavau apie savo gyvenimą. Jurgis Kunčinas mūsų bibliotekai buvo labai svarbus žmogus, sako bibliotekininkė Indrė Navickė. Dalyvaudavo visuose mūsų beveik renginiuose. Mes visada visus minėdavom jo jubiliejus, visada jis labai noriai sutikdavo pas mus atvykti. Pasikviesdavo visokių draugų, kuriančių bei rašančių, kurie taip pat pas mus atvažiuodavo. O iš tikrųjų mūsų biblioteka, kai tik atsidarė, tai buvo gana sudėtinga, neturėjo jokio garsaus vardo, buvo ta pradžia tokia galbūt sunki, sudėtinga ir iš tikrųjų Jurgis Kunčinas tikrai su tais svečiais tokiais garsiais padėjo bibliotekai atsistoti ant kojų, išgarsėti, ji tapo žinoma, per visą Lietuvą nuvilnijo jau tas toksai garsas apie ją. Jurgiui Kunčinui skirto prisiminimų vakaro metu buvo pristatyta dailininko Augusto Jagmino rašytojui dedikuota tapybos darbų paroda Vaizdas į mėnulį. Pavadinimas yra simboliškas dėl to, kad būtent Jurgio Kunčino pirmoji spausdintinė apsakymų knyga ir vadinosi Vaizdas į mėnulį. Tai tarsi jam taipogi tokia graži dovana. Siekiant išsaugoti literatūrinį Jurgio Kunčino atminimą, jo gimtajame mieste bibliotekoje dar 2006 metais buvo atidarytas rašytojo atminimo kambarys. Čia sukaupti rankraštiniai bei spausdinti dokumentai, surinkta medžiaga, liudija apie literato brandų kūrybinį palikimą. Mes stovime Jurgio Kunčino atminimo kambaryje. Atminimo kambaryje, gal brūkšnelis net muziejuje, kur yra tikrai daug tokių įdomių dalykų, nematytų galbūt kitiems fotografijų apie Jurgį Kunčiną. Taip pat yra ir jo siena, kuri yra tikra siena iš jo namų. Tai yra jo autentiška spausdinimo mašinėlė. Tai tikrai, kas dar nesate buvęs, tikrai užsukite. Mūsų bibliografės veda ir ekskursijas iš tikrųjų tokias kaip edukacijas, tai daug papasakoja apie patį Jurgį Kunčiną, daug visokių įdomių faktų, viskas smulkiai aprodo iš pasakoje, tai tikrai labai įdomu. Visai neseniai bibliotekos pastato sieną papuošė Jurgiui Kunčinui skirta sieninė tapyba. Rašytojo atvaizdą nupiešė menininkas Pijus Šematulskis. Ši mintis jau taip brendo gana senokai, ypač kai prasidėjo visa ta Alytuje sieninė tapyba, tikrai galvojame, nu būtinai reikėtų įprasminti ir Jurgį Kunčiną ir aišku geriausia, kad būtų pas mus ant mūsų bibliotekos sienos jau, kad tikrai visi žinotų, kur yra ta Jurgio Kunčino viešoji biblioteka, jau kad niekam nekiltų klausimų ir kažkaip, kadangi šie metai yra Alytus kultūros sostinė, tai kažkaip nusprendėm, kad jau tikrai reikia griebti jauti už ragų ir jau tą piešinį tikrai nupiešti ir ypač, kad spėtume iki Jurgio Kunčino šio gražaus jubiliejaus, tai iš tikrųjų labai greit gimė tas piešinys, per savaitę jau buvo viskas ištapyta, išdažyta ir štai turime dabar jau gražią puošmeną ant savo bibliotekos sienos ir labai džiaugiamės iš tikrųjų, nes ir socialiniuose tinkluose tikrai sulaukė didelio atgarsio visi, deda patiktukus ir dalyjasi, kad va, pažiūrėkit, koks gražus, nuostabus darbas, tai tikrai esame ir mes labai patenkinti. Šių metų pabaigoje bus minimas ir Jurgio Kunčino mirties 20-metis.
Sausio 15 dieną apie 23 valandą Alytuje Naujojoje gatvėje namuose vyras smurtavo prieš sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas. Sausio 16 dieną apie 1 valandą prie rajone Stakliškių kaime patikrinimui sustabdytas automobilis Audi 80, kurį vairavo neblaivus vyras. Sausio 15 dieną apie 18 valandą Varėnos rajone Giraitės kaime namuose prieš neblaivų vyrą smurtavo blaivi sugyventinė, įtariamoji po apklausos nesulaikyta. Sausio 15 dieną apie 20 valandą Alytaus rajone Kriaunų kaime namuose prieš vyrą smurtavo kitas vyras, įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į trumpalaikio sulaikymo patalpą. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės atsakomosiose rungtynėse Alytaus Dzūkijos krepšininkai turėjo pripažinti šeimininkų Vilniaus ryto krepšininkų pranašumą. Savaitgalį vyko Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės atsakomosios rungtynės, kuriuose išvykoje Alytaus Dzūkijos krepšininkai nusileido sostinės ryto ekipai. Susitikimo pradžią geriau pademonstravę dzūkai įgijo atrapę persvarą, bet antrasis kėlinys alitiškiams pakišo koją, kai varžovai įgavo dviženklį taškų pranašumą. Su trečio kėlinio sirena pataikęs tritaškį Joshua Nukirkas įžiebė optimizmo dzūkijai, tačiau tas nepadėjo iškovoti pergalės. Rungtynės baigėsi rezultatu 94-80. Manau, šiandien davėm neblogą kovą rytui, bet pralošėm labai stipriai antrą kėlinį. Aišku, žaidėm su nestandartiniu penketu, kol žaidėjai nepajautė žaidimo, rytas pabėgo, praleidom 34 taškus. Tai vienas momentas ir kitas klaidos liktai padarėm, nedaug klaidų, 12, bet jos buvo labai skaudžios, nes iškart baudėm pirmo perdavimo ant 6 metrų, iš karto buvo pelnomi taškai, rytas surinko po mūsų klaidų 17 taškų, šiaip tai gerą kovą rodo atkovoti kamuoliai, nes nepralaimėjom, laimėjom netgi atkovotus kamuolius. Alytaus Dzūkijos gretose įsiskyrė Joshua Nukirkas, įsirašęs į savo sąskaitą 24 taškus, Aleksandras Aronitovičius 12 bei Martynas Pocevičius 10 taškų. Po akimirkos informacija apie rytdienos orus. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero vakaro. Antradienio naktį ciklonas tols, slėgis po truputį ims augti, debesys rėtėti. Daug kur vis dar rodysis nedideli trumpalaikiai krituliai, daugiausiai iš dangaus žirs sniegas. Daugelie vietovių pustys bus slidu dėl plikledžio. Antradienio diena prognozuojama ramesnė ir sausesnė, žymesnių kritulių nenumatoma, išliks slidu. Pusmarkokas šiaurės vakarų, vakarų krypties vėjas, kuris daugelie rajonų pustys nakties metu iškritus į sniegą. Nors saulės turėtų būti nemažai, tačiau temperatūra kils nenoriai. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje oras atšals iki 4, Kaune 3, Klaipėdoje 1 laipsnio šalčio. Antradienio dieną Alytuje ir Kaune temperatūra svyruos apie 0, Vilniuje bus 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos.